Vienas, vienas, katės pienas. Vienas, du, vienas, du. Jo, gerai. Ir vėl? Podį? Bent jau kažkokią. Ne. Teorinis trukis reikia. Būti gamtoj. Testuosiu Lamborghini Huracan su Claudia Schiffer. Dvi savaitės iki magistrinio deadline'o. Balandžio gale. Pirmas kursas su. Ką kalbėt apie įvadą? Ne, iki 8 valandos viešos diplomatijos seminaras. Rimoji dalis dar net nepradėta. Ir dar esu pakviestas keksiukų su Cameron Diaz. Visokį preparčiai vėl organizuos. Podį, visą naktį, visas tas nesamas dalykas, ketvirtus metus iš eilės. Susitvarkyti kambarį. Nebent Mažvydas Jastramskis grotų antro kurso studentas. Jeigu jis pasibaigs anksčiausiai ketvirtą ir jeigu direktorius Vyšauskas sušoks šokį ant scenos su Margarita Šešelgyte. Vakariniai dalyje grotų kokios, nežinau, 4 grupės, iš jų viena būtų kokia nors žiauriai gera repo grupė. Nu jo, gal tu dar varysi. Podė ateitų Jalas, o jis šiame tikrai ateitų.